Sveiki, kolegos, ačiū, kad remiat jūsų dėmesį rugsėjo 9-osios trumposios žinios. Važiuojam. JAV kariai vėl Lietuvoje. Rugsėjo 4 dieną treniruotėms Lietuvoje pradėjo dislokuotis Jungtinių Amerikos valstijų kariai iš JAV sausumos pajėgų 2-osios brigados 69-ojo pulko 2-ojo bataliono. Jie atsiveža ir sunkiai technikai, skaitant tankus Abrams ir šarvuočius Bradley. Tikslus karių skaičius neskelbiamas. Taip pat nėra nurodoma, kiek laiko kariai liks Lietuvoje. JAV kariai atvyksta treniruotis Lietuvoje kaip Amerikos armijos operacijos rytinėje NATO dalyje Atlanto ryštas dalis. Tai kolektyvinės gynybos įsipareigojimų NATO sąjungininkams užtikrinant saugumą Europoje po agresyvių Rusijos veiksmų Ukrainoje patvirtinimas. Oficialiai teigiama, kad tai iš anksto planuotos pratybos Lietuvoje, kurios nesiejamos su jokiais įvykiais regione. Priminame, kad JAV šarvuotasis batalionas, kuris pusę metų treniravosi Pabradėje, išvyko šių metų birželį. Vėliau tiek JAV, tiek Lietuvos pareigūnai teigia, kad jau artimiausiu metu Amerikos kariai vėl atvyks treniruotis į Lietuvą rotaciniu pagrindu. Tokio JAV karinio dalinio buvimas esmingai stiprina atgrasimą nuo galimos Rusijos agresijos, tai ypač aktualu dabartinių įvykių Baltarusijoje akivaizdoje. Kaip ir žadėjome, pasakojame, kas įdomus buvo parodyta didžiausioje Rusijos karinėje parodoje Armija 2020 neseniai vykusioje Maskvos srityje. Daugelio ekspertų nuomonė įdomiausia eksponatai privačios Rusijos kompanijos Kronštat sukurti dronai. Kaip žinia, Rusija dronų gamybos srityje iki šiol pakankamai stipriai atsiliko ne tik nuo JAV ir Izraelio, bet netgi nuo tokios valstybės kaip Turkija. Vis dėlto naujieji dronai gali stipriai sumažinti šį atsilikimą. Šiuo metu Rusijos kariuomenė jau naudoja Kronštat sukurto droną Orion. Jis yra amerikietiško MQ-1 Reaper drono analogas. Bepiločio kūrimas pradėtas 11-aisiais, tačiau jis pradėtas naudoti 18-19-aisiais. Rusijos gynybos ministerija skelbė, kad minėtas dronas buvo sėkmingai panaudotas Sirijoje tiek žvalgybinėms, tiek atakos misijoms. Drono keliamojo gale 1 toną, iš jų maksimalus naudingas keliamas svoris iki 350 kg. Veikimo nuotolis 1200 km, maksimalus skrydžio aukštis 7 km, veikimo laikas iki 24 valandų. Parodoje buvo pristatytas ir naujojo du kartus sunkesnio 2 tonos atakos drono Sirius prototipas. Taip pat buvo parodyti didžiausio kūrimo drono Helios iki 5 tonų ir atakos drono su reaktyviniu varikliu skirto veikti kartu su pilotuojamais lėktuvais Grom maketai. Tai nėra vieninteliai Rusijos kūrimi dronai. Nors ir susiduriama su nuolatinėmis technologinėmis ir organizacinėmis problemomis, į priekį juda ir kiti projektai. Uralo civilinės aviacijos gamykla kuria sunkųjį ilgo veikimo nuotolio droną Altius U, anksčiau dar buvo žinomas kaip Altair. 19-aisiais Rusijos gynybos ministerija publikavo jo bandymų vaizdo įrašus. Minėto drono svoris iki 5 tonų. Naudingas keliamas svoris iki 2. Veikimo nuotolis iki 10 tūkstančių km. Veikimo aukštis iki 12 km. Skrydžio laikas iki 48 valandų. Suhoi kūrė patį didžiausią rusišką droną S-70 Ahotnik. Teigiama, kad jame bus aktyviai naudojamos 5-osios, o tiksliau 4++ kartos naikintuvo Su-57, kūrimo metu išvystytos technologijos. Pirmasis šio drono skrydis įvyko 19-aisiais, o masinis tiekimas Rusijos kariuomenėje turėtų prasidėti 24-aisiais. Reaktyvinio Ochotnik svoris 25 tonos, naudingas keliamas svoris skirtingais duomenimis nuo 2 iki 8 tonų, veikimo aukštis iki 18 km, o nuotolis iki 6 tūkstančių km.